Sveiki, mano vardas Saulius Jovaišas ir ačiū, kad vėl žiūrite penktadieninius mano pokalbius ir šiandien pirma dalis pokalbių su UAB Hotrema bendrasavininku ir vadovu Mariumi Lazdausku apie lyderystę veikime, taip sakyčiau, būtų mūsų šitas pokalbis ir šiandien pirma dalis, visą interviu galite matyti prisijungę prie vadovo laiko, o antrą dalį pamatysim kitą penktadienį. Ačiū uždėmesį. Sveiki, vadovo laiko žmonės. Galima jūs taip vadinti, bendruomenę, kurią draugiškai visi priklausome, visi kartu jau esame, labai džiaugiuosi, kad esate čia. Tai šiam momentui mes pradedam pokalbį su UAB Hotrema. Hotrema, teisingai pasakiau, Mariau, ne Hotrema. Ar Hotrema, kaip jūs vadinat, kaip jūs kirčiuojate, Hotrema ar Hotrema? Visai tinka. Visai tinka, svarbu, kad būtų atpažįstama. Tai yra, jisai pas save pristato kukliai, reiškia COO arba Chief Operating Officer, lietuviškai būtų vykdantysis direktorius Marius Lazdauskas, tuo pačiu esantis ir šitos kompanijos bendrasavininkas. Ir tokia, nu kaip, kiek aš jį pažįstu, tokia gaiveliška varomoji jėga tos organizacijos. Ta žodis gaivališkai įdomiai skamba, bet kad jaučiuos varomoji jėga, tikrai taip. Ok, good. Žiūrėk, Mariu, ne visi žino Hotrema, jūs veikiate iš principo beveik 100% užsienyje, jeigu aš teisingai suprantu, ne? Nu, didžioji dalį tavo biznio yra, jūsų biznis yra užsienyje. Didžioji dalis užsienyje, taip. Jo. Bet ir Lietuvos rinkoje, na, turim didelę dalį savo verslo. Ok. Nu va, žiūrėk, truputėlį papasakau žmonėm, kas yra Hotrema iš tiesų? Kas šiandien yra Hotrema? Hotrema yra izoliuotai, tai mes izoliuojam energiją, padedam gamyklom, fabrikam sutaupyti energijos, o tai yra išlaidų kažkokiam produktui pagaminti. Ir taip pat statome pastolius. Ir tai padedame saugiai atlikti darbus aukštyje. Tai va dvi aiškios rytis, orientuojamės ne į statybas, o į sunkiąją pramonę, energetiką. Ir dirbam labai plačiai, 30 pasaulio šalių jau darbus atlikom. Šiuo metu, vienu metu dirbame 14 skirtingų šalių. Na ir darom tai, ką tik aš jums paminėjau. Kiek žmonių maždaug turit? Jeigu nepaslaptis. 500. O Mariu, kaip viskas prasidėjo? Vat gali truputėlį papasakoti, reiškia, tu esi bendrasavininkas, tu prisijungiai prie kompanijos, kiek aš žinau, kiek aš prisimenu. Aš dar pasakysiu gal kelis žodžius, kol tu nepaprasi pasakoti apie tai, kaip prasidėjo viskas. Aš, kiek aš pažįstu Mariu ir vat kiek man teko bendrauti su Mariumi, su jo komanda, tai yra vat tas toksai, man atrodo, kada mes daug skaitom vadovėlių apie tai, kaip atrodo lyderis, kaip atrodo lyderystė. Tai kiek aš pažįstu Mariu, tai man vis laikai toks asociuojasi dalykas, kad vat, čia yra leadership in action. Tapasime, vat, kada aš matau, kad tai yra realiai lyderystė veikime yra. Nėra taip, ten, žinai, kažkoks bazaras apie tai, kad ten kaip būti lyderiu, o kaip čia lyderis daro tą dalis. Tai ta, aš matau, kaip Marius yra būtent tas vat, leader in action veiksme, nes kitaip lyderystė negyva iš visų. Jeigu ten gali belekiek pasakoti apie tai, kaip turi būti, bet jeigu pats neveiki tame, nu, tai tas neveikia. Bet aš prie to dar grįšiu. Dabar vat, truputėlį taip, vat, nuo ko prasidėjo Hotrema ir kaip ten tu atsiradai ir kaip, kas viskas, kaip viskas vykstasi. Nuo ko prasidėjo? Na, mano partneris išėjo tėvystės atostogų ir jam buvo nuobodu, tai sugalvojo įkurti šitą verslą. jam sekėsi, įkūrė šitą verslą kartu su žmona, įsidarbino pat save, jam pradėjo sektis ir pasiūlė man, pristačiau savo viziją ir matymą. Susijungėme, na ir turim šiandien tai, ką turim. Tai va taip paprastai viskas ir prasidėjo ir išaugo į tokį verslą. Nu ir svajojam toliau. Lietuvos masteliais jūs esat pakankamai didelis verslas, šiaip jau. Lietuvos masteliais. Kaip tampama dideliu? Kaip tampama dideliu? Pirmiausia, reikia norėti, nuo širdžiai norėti tapti dideliu. Na ir nuolatinis begalinis darbas, nuolatinis tobulėjimas. Tai labai paprastai atsakyčiau šitą klausimą. Aš supratau, taip, filosofiškai paprastai tuo pačiu metu, aš suprantu tave. Jeigu taip einant pažingsniui, iš esmės vis tiek, jūs pakankamai sparčiai augot. Jūs paaugote per kiek laiko, kaip būdintą augimą laikė, pavyzdžiui, per kiek laiko jūs tapot dideli?
nuo mažo iki didelio verslo? Na, kai pasiekėm pirmąją viziją, tai mes pradėjom nuo kelių darbuotojų ir užsibrėžėm tikslą po 3 metų turėti 200-300 darbuotojų ir daryti tam tikrą apyvartą. Na ir mano partneris sako, nėra šansų, nei finansų neturim, nei išteklių, nei komandos. Tai pasidarėm tokį planą strateginį, siekėm ir pasiekėm tą pirmąją viziją, tada išsikėlėm dar. Per kiek laiko maždaug pasiekė tą pirmąją viziją? Trys metai ir nepamenu tiksliai, bet po 3 metų jo įmonėje dirbo, nu, va ten 250 darbuotojų. Tai va taip iššovėm, na ir nuo tada palaipsniui vėlgi augom. Apie tai, kaip jūs pavyko, mes dar pašnekėsim, bet man įdomiausia yra turbūt ir tai, kad tikiuosi, kad mūsų žiūrovams, tiem, kurie dalyvauja šitą bendruomenį, neretai kyla tas, nu, kaip yra noras augti, yra noras varyti, bet yra labai daug baimių augti. Ar jūs nebijojate augti? Aš nebijojau augti. Tai nebijojau ir tuo dalinausi. Taip, jaučiausi pažeidžiamas, bet tikiu, kad mane varė į priekį tai smalsumas. Tai būtent tas procesas, tai noras mėgautis to procesu. Tai atsakysiu, kad nebijojame augti. Taip žinai, kad tu užkreitai kitus savo nebijojimu, ar jie irgi visi nebijojo aplink, kaip tu galvoji? Aš galvoju, kad aš juos užkrečiau su pasidalinimu pažeidžiamumu. Okay. Man atrodo, kad aš užkrečiau juos tuom, tiesiog visada stengiausi apibrėžti tikrovę. Man atrodo, kad lyderio pareiga yra apibrėžti tikrovę. Ir kad ta tikrovė, nors ir labai baisi, na nežinom, kaip čia išaukti, kas čia bus, rizikų daug, net ir ta baisi tikrovė, jeigu mes ją matom, na, labai taikliai, na, nebetampa tokia baisi. O tada atsiranda galimybės kurti, klysti, bandyti, mokintis ir siekti tų tikslų. Tai aš galvoju, kad va, tuo pažeidžiamumu man pavyko pasidalinti. Ne, bet palauk, tu kalbi apie tokius dalykus, tai tavo manimą, jeigu aš teisingai suprantu, yra, jeigu tu esi lyderis, tavo pareiga yra pasakyti, kaip viskas yra. Tavsi nemuilinti, neapsimesti, kad yra geriau negu iš tiesų yra, bet įvardinti, kas yra, bet ar to užtenka? To neužtenka. Kita būtinoji sąlyga, kadangi jau įlindomi tą, man atrodo, kad saugumo jausmą sukurti. Tai va čia jau dar kiti dalykai, saugumo jausmą, na, mokintis, bandyti ir klysti, mokintis iš klaidų. Tai va, man atrodo, kad čia ta vieta taip pat mum pagelbėjo, na, taip drąsiai augti ir ambicingai augti. Ok, žiūrėk, bet va, čia man labiausiai įdomus dalykas yra. Mes čia, žinai, mes turim nardyti savo tai, va, tai ten, tai ten, tai paprastai, tai neprastai. Čia yra labai svarbus momentas. Žinai, iš vienas pusės tu pasakai, kad reikia nebijoti įvardinti, būti tuo pažeidžiamu, nepabijoti būti pažeidžiamu, o tai reiškia įvardinti, kokia iš tiesų yra realiai situacija. Taip. Ir tuo pačiu metu sukurti saugumą žmonėm. Taip. Ir čia tarsi tie du dalykai tarsi prieštarauja vienas kitam. Tu tarsi sakai, kas yra blogai, o tuo pačiu metu ir kuri saugumą. Kokiu būdu galima, identifikuojant realią situaciją, sukurti žmonėms saugumą? Kokiu būdu tu kūri žmonėms saugumą? Na, vat, kai atėjo ta krizė, tai man atrodo, kad mums labai padėjo teisinga mūsų komunikacija ir būtent tas saugumo jausmo sukūrimas net ir tom neapibrieštom sąlygom. Saugumą kūriau, apibrėždamas tikrovę ir ateitį. Kas bus, jeigu mes ten suklysime, jeigu priimsim sprendimą atsakomybę ir, na, tai bus neteisingas sprendimas. Tai va tas saugumo jausmas į priekį netgi pavadinčiau, po sprendimų, po išvadų, po analizės. Tai va tas mokymasis iš klaidų, va kultūra, mokintis iš mūsų klaidų. Tai bet, manau, kad tas būdas buvo, kuris man padėjo sukurti tą saugumą jausmą.
Okay. Čia mes visi susirinkom biškai pasimokyti, turiu galvoje visi žmonės, kurie vadovai dalyvavo vadovo laikė, iš viso atėjo pasimokyti. Atėjo pasimokyti vieni iš kitų, pasimokyti iš lektorių, iš konsultantų, iš specialistų, iš profesionalų. Ir tuo pačiu metu, vat, iš tų žmonių, su kuriais aš kalbuosi. Ir va čia aš manau, kad yra čia ta vieta, kurioje verta mums atrodytų nepaprasta. Bet, kiek aš žinau, verslą ir verslą darančių žmonių tai labai sudėtinga vieta. Būtent tai, ką sako Marius, tai yra, jisai sako, nepabijot parodyti, kaip yra, net jeigu yra blogai. Tačiau saugumą sukurti įmanoma, jeigu mes kalbėsime apie ateitį. Tai yra, kas bus, jeigu mums nepavyks, kas bus, jeigu mes suklysime, kas bus, jeigu mums pavyks, kas bus, jeigu mes ten, reiškia, padarysime vienokį kitokį klaidą. Ir kai sako, garsiai kalbama yra apie tai, kad maždaug reikia žmonėm leisti klysti. Reikia net skatinti kartais klysti. Tai iš esmės to negali skatinti ir leisti žmonėm klysti, jeigu jaučiasi nesaugus. O saugus jie jaučiasi tik tada, kada, ką Marius ir sako, kada jie žino, kokios bus pasekmės. Kada jie žino, kas bus toliau. Ir kai tai yra atvirai iškomunikuota. Tai čia aš manau, kad labai svarbus, labai raktinis dalykas, bet kokiam verslo darim, bet kokios organizacijos veikloje iš esmės, apskritai. Tiesiog tai yra dalykai, kurie važiuoja. Gerai, žiūrėk, Mario, vat, tai yra tas, vat, čia lyderystės toks labai esminis stiprus toks momentas, reikia būti labai drąsiam, kad nebijoti, žinai, pasirodyti pažeidžiamų ir vat, tokiu vat, identifikuoti, kokia yra realybė. Tačiau grįžtant prie to, kad Kotrema greitai augo, ir jeigu tu galvotum dabar apie, atsigręžtum truputėlį atgal ir pagalvotum apie tai, kad žinai, o kokie buvo tada didžiausi iššūkiai, o tada būtent augimo iššūkiai. Jeigu mes šiandien galvojame apie tos žmonės, kurie, arba šiandien mūsų žiūri, tos žmonės, kurie galvoja, aš noriu aukti, bet aš bijau, ir kokie manęs laukia iššūkiai. Kaip tu galvoji, kokie jų laukia iššūkiai, kokie buvo tavo iššūkiai, jūsų organizacijos iššūkiai, ir ką jūs to darėte? Taip greit augant, man, Sauliau, didžiausias iššūkis buvo Marius Lazdauskas. Aš pats savo buvau didžiausias iššūkis, nes mes vadovai esam tas ribotuvas, tu pats tą esi minėjęs nekartą ir man spėti augti kartu su kompanija, ir dar kitiem vadovam padėti, ir dar pritraukti naujų, nes na, stipresnių už save aš tikiu, kad vadovas, lyderis nelabai šiais laikais gali pasamdyti, nors ir pasiūlydamas didžiulius pinigus ir dar kitus dalykus. Na, labai sunku pritraukti įmonę, stiprius žmonės, kaip pats esi šiek tiek kitoks. Šiek tiek stiprus. Čiučiut stiprus, tai žinai, reikia. Tai ribotuvas, aš ir man pačiam darbą su savim, pamenu, ir skausmingas augimas, Sauliau, buvo tavo paskaitoje prieš daug metų, nepamenu kiek, Palangoje. Tai buvau kartu su savo komandos nariais, nežinau, gal 4-5 metai atgal, ir atrodė, kad tavo paskaita visa apie mane. Visa apie mane, ką aš darau negerai. Tai jau siskaito, žandai raudonavo ir va tokie momentai va iš tikrųjų augina. Tokie momentai iš augina. Kuom dabar gyvenu, tai žinojimu, kad nieko nežinau. Žinojimu, kad nieko nežinau ir man atrodo, kad tai man padeda įsisavinti dar geriau naujus dalykus ir pakelia mano augimo tempus į dar kitą lygį. Ką žinau, šiaip tu iš esmės, aš manau, daugelio pažįstamų vadovų, vienas iš daugiausiai dirbančių su savim vadovų esi. Tas žmogus, kuris labai daug tobulėja, labai daug skaito, labai daug domisi. Ir va tas tavo, žinai, iš principo tas į požiūrį toksai, aš esu tas, kuris nieko nežinau. Jis yra labai apnuoginantis toksai. Jis yra labai, nu, žinai, vis tiek žmonės iš tavęs tikisi atsakymų. Ir kaip tu, pavyzdžiui, tokiais atvejais reaguoji, kad aš tiesiog pasakysiu, tai, kad aišku, tu esi jau ištreniravai tenai visai, kaip, kad, reiškia, spėjau. Bet vis dėlto vis tiek, nu, yra nauji žmonės, kurie ateina. Jie ateina pas tai, jie tikisi iš tavęs atsakymo, o tu jo nežinai. Ką tu darai? Dabar neseniai įvedėm naują CFO. Labai džiaugiamės juo, nuostabus žmogus. Tai dar praeitą savaitę jam sakau, duok man komplimentų. Kiekvienam vadovui reikalingi komplimentai. Net ir daugiausiai pasiekusiam žmogui, na, visi mes norim būti vertinti, pagirti, norim, kad nu, pasidžiaugtų mūsų darbo. O komplimentas labai paprastas, ką tu apie tai manai. Tai aš skatinu ateiti, pasitarti, klausti ir būna, kad neturiu atsakymų, būna, kad negaliu iš karto atsakyti, bet tada užsirašęs pasižymėjęs
Randu juos, randu, pasiklausęs, pagalvojęs, pareflektavęs, padirbėjęs, nerandu vienas, einu pasiklaus pas komandą, pas mentorių. Mhm. Tai va šitaip, šitaip ir bendraujam. Ačiū uždėmesi, čia buvo pirma dalis interviu su UAB Hotrema vadovu ir bendrasavininku Marium Lazdausku. Antra dalis kitą savaitę, penktadienį, taip pat mano profilį LinkedIn'e. Visą interviu galite pamatyti prisijungę prie vadovo laiko. Ačiū uždėmesi.